Labas vakaras, mylėjai, melomano pusvalandžio bičiuliai, klausytojai ir žiūrovai. Jau seniai mūsų eteryje neskambėjo džiazo muzika, tad šį vakarą mes kviečiame pasiklausyti būtent jos. Mūsų taikinyje labai įdomus projektas, kuris dienos šviesą išvydo jau prieš 8 metus ir kuris orientuotas būtent į jaunąją kūrenčią ir atliekančią džiazą kartą, tai meistriškumo kursai Agata Langai. Kasmet Agata Langų karta surengė savo, galima sakyti, etapinį koncertą Lietuvos Respublikos prezidentūroje pasaulinės muzikos dienos proga. Šįmet, dėl jau įvykusio sėkmingo koncerto praeitą spalį, prezidentūra nusprendė juos pakviesti naujam iššūkiui ir surengti koncertą ne spalio mėnesį, tačiau kovo 11-osios proga. Patys jaunuoliai kartu su savo pedagogais sugalvojo koncerto temą, jis skamba taip, kas man yra laisvė. Žinoma, jie gali kalbėti, kas man yra laisvė, visiškai laisvai, kadangi praktiškai visi Agatos Langų jaunieji studentai gimė jau laisvoje Lietuvoje po 1990 metų, laisvės vaikų karta. Na, o jiems vadovauja, tiksliau nevadovauja, o jos moko, arba tiksliau tariant, su jais bendradarbiauja, trys talentingi taip pat jaunosios kartos mokytojai, Arnas Mikalkėnas, pianistas, būgnininkas, kompozitorius, dėstytojas, pedagogas, žinomas dėl savo bekompromisių avangardinio džiazo projektų, Justė Sakalytė, Vytauto didžiojo universiteto muzikos akademijos džiazo katedros vedėja, o taip pat saksofonistė, vokalistė, baigusi studijas Olandijoje, ir Tomas Razmus, ilgametis Kauno bigbendo saksofonistas, Arno Mikalkėno bičiulis jų projektuose, kuris nekartą girdėjo tiek Kauno, tiek Lietuvos sunkesniojo džiazo gerbėjai. Prieš koncertą prezidentūroje visi ir Agatos meistriškumo kursų studentai ir mokytojai savo jėgas išbandė koncerte VDU muzikos akademijoje. Kaip sekėsi, mes pamatysime jau netrukus, tačiau prieš tai siūlau pasiklausyti Agatos Langų dėstytojų minčių apie tai, kaip vyksta jų mokslo procesas. Beje, reikėtų pasakyti, kad Agata Langai nekonkuruoja su jokiomis muzikos mokyklomis, aukštosiomis mokyklomis, tačiau tai yra visiškai greta. Tiesiog papildo muzikinį procesą savo labai dinamiškomis, prie jokių studijų programų, neprikrištomis studijomis, arba tiksliau kursais, kurie kas savaitgalį visus metus vyksta Kaune. Smagu susirinkti visų pirma jaunimui vienas toksai naujų pažinčių ratas. Taip pat, aišku, ir tas muzikinis tobulėjimas, meistriškumo pamokos ir tos neformalios studijos tokios neįpareigojančios, sakykime, jos įpareigojančios, bet ne, kaip čia įsireikšti, nesuteikiančios kvalifikacijos kažkokios mūsų tie vadinami kažkokie ar tai ataskaitiniai dalykai, tai yra koncertai. Malonesnis, man taip rodo, procesas yra ruošos. Aišku, smagu, kad yra suteikiamos sąlygos tobulintis pas užsienio atlikėjus. Ir tai nauda tiek mokiniams, tiek ir mums mokytojams. Aš savo pusės galiu pasakyti tik tiek, kad tokioje aplinkoje, tai žmonės, kai ieško kažkokių tai naujų patyrimų, iš principo jie tą mokosi ir daro aktyviai. Ir ne šitam projekte, bet kai žmogus pats sugalvoja, kad ten dar kažko trūksta ir galbūt norisi išeiti iš savo įprastos aplinkos ir patekti tikrai ten, kur netrenavai ir tikrai neturi turbūt supratimo, ką darysi, su kuo kursi ir ką kursi. Tai kai vyksta tokie, kaip sakyčiau, tikrai patys gražiausi dalykai ir tas augimasis, nežinau, toks šiek tiek kitoks, neprimestas ir visada duoda tuos, mano, labai gerus rezultatus, kaip jau man iš dalyvių. Iš tikrųjų, tai ir mūsų toks augimas, kaip mokytoja, aš šiemet pirmą kartą, taip jau visam projektam, tik mes iš mokysiuose, tai jau dabar labai smagu po tų kelių mėnesių darbo patirti, kad su tais žmonėmi apie daug ką bendrauja, kartais nukrypsi toli nuo muzikos, bet tai taip iš tikrųjų neįpareigoja laikytis kažkokio tai programos, kažkuria prasme tokios gal prisimestos arba primestos ir tada žiūri, kas iš tikrųjų aktualu. Tai yra iš tikrųjų labai vertinga visoms pusėms.
Nu, ir aš dar truputį papildysiu, kad tai kūrybiškumo tas skatinimas yra vis tiek mūsų prioritetas. O groti savo kūrybą, plus interpretuojama kūryba kolegų, na, jį, manau, gera tokia paskata eiti tuo keliu. Eiti tuo keliu. Ir šiaip, manau, gerai yra būti su to teisingu jaunimu, to prasme, kad ne tas, kur vaikšto, žiūri, nemato, o tas, kur daro, kažką veikia ir būna kartu. Jos be studijuojančių, akademinių galima sakyti. Agata finansuoja ir jinai tuos kursus rengia ir jinai suteik, kaip ir Agata, tos organizacijos dėka, mes turime gabiausius, drąsiai galiu sakyti, Lietuvos studentus. Čia jau toks kaip ir konkursas, kur iš tikrųjų norint patekti, turi jau, kaip sakyti, būti itin motyvuotas ir rimtai nusiteikęs siekti tų savo tikslų. Ir tai toks iš karto labai atsijoja tos žmonės. Ir tokiu būdu iš tikrųjų susirenka vieną vietą panašius tikslus turinti žmonės. Tai matyt, tas irgi dar labai prideda, kad tas procesas vyksta efektyviai. Nes nėra kaip ir prašalaičio, sakykime, tokių, kur galbūt, ai, prisimusiu, bet ai, gal nelabai noriu. Tai tas Agata, tas, kaip sakyti, netgi nustato tam tikras sąlygas, kad žmonės privalo pasirašyti sutartis, dalyvauti, lankyti, aktyviai reikštis, nes tada tai kaip ir netenka prasmės. Nes grupinis darbas, jis labai pareigoja, tai irgi moko discipliną. Tai vat, Agata, iš esmės, mes turime dėkingi būti, kad subūrė mus visus interesuotus šito klausimą. Šiandieną tai yra gan teminis koncertas, tai nėra mūsų galutinis kažkoks projektas, kadangi buvo kalbama apie būtent apie renginį prezidentūroje kovo 20 ir kaip gavom tą datą ir aišku, buvo išreikšti šiokie tokie ir pageidavimai, kadangi nesenai turėjom didelę šventę kovo 11, tai būtent koncertas laisvės tema ir kas man yra laisvė tuo pavadinimu. Nu, kas yra laisvė, turbūt kiekvienas iš mūsų individualiai galėtumėm atsakyti, kadangi mes praktikuojame muzikos kalbą, tai muzikaliai bandysim atsakyti. Thank you.
Thank you.
Thank you.